Žodžiu, vardami 65 eurų už užsieniečių nakvynę, tai čia net ne pinigas, trumpai išnekant, 750 tūkstančių tiems viešbučiams, kad jie nevirkautų, o jau 200 reklamai į užsienį, kad žinotų apie mus ir žino. Ir ką mes kalti, kad mūsų šalis juoduoja, o tai viešbučiai virkauja, nieko nežinom, nieko negavom, gal geriau kompensuokit iš šių viešbučių komunalinės paslaugas. Tu ką jie supranta apie inovacijas, tu iš viso to nieko negausit. Kokie tai ekivokai gaunasi. Gerai, pasiūlymai. Pasiūlymai. Siūlymas būtų toks. Gal uždrausti tuos viešbučius, jeigu jau čia prasidėjo abejonės mūsų veikla? Bet gal dar ne. Gal dar ne. Bet laikom juos ant trumpo pavadžio. Ant trumpo griežto pavadžio. Taip. Gerai, balsuojam. Priimtas.